Tai jo, apdeitas iš šiandienos, ką mes pasidarėm, tai visų pirma, viršuje, vat, prasikaliau visą griovį, kalimo priemonės, kaltas, vat, toksai, vat, nu, aišku, Vagnerio plaktukas, kol kas laiko, tai all good. Ir dabar, ką darom toliau, tai vedamės laidus su GoFro, o GoFro naudosim LANo kabelį paslėpti. Tai, o čia vat jau pradėjau vesti GoFro. GoFro 16 mm diametro, kabelis pagrindinis 2,5×3, 2,5 tai kvadratūra, patikslinu. Ir kas daugiau, tai daugiau kaip ir nieko, šitas vat laidelis jau. Jau viskas, jau razetės nebeturim. Šitos vat, jau viskas cut out. Tai dabar prasivedu laidą tam, kad routerį galėčiau pasijungti namuose. Nes nu, toj vietoj šviesolaidis ateina, interneto reikia, tai kaip sakant ir važiuojam ties to dabar, kas darom. Ir va dar va čia vaizdelis toksai, bum. Ai, nu ir va čia toks įdomesnis dalykas, kad trys vamžiai, tai kaip suprantu, vienas vamzdis pasislėpia, va tenais eina kažkur tais, ir šitie du vamžiai eina į viršų. Anga, tai čia tokia, kad pusę kalto įlenda į vidų, tai ten tikėtina, kad yra plyta kažkokia tai padaryta, kaip, nu, ertmė. Ir, ką žinau, eina visi št, trys. Taip, taip. Darom, klibinam šitą patalpą ir važiuom toliau. Tuo tvirtinimui naudoju štai va tokius laikiklius. Nu, čia labiau ne kabelio, o GoFro's. Tai kadangi 16 mano yra GoFro, tai šitie tinka ir laidams va tikrai jau tokį naudoju. Tokia grybo forma. O šitas tai tokio apvalumo forma. Tai mintis kokia šiandien, tai užbaigiau darbus frezuojantis šituos takelius laidam, tai realiai vaizdas dabar atrodo taip. Opa. Tai mintis kokia, kad aš jau turbūt daug apie galiu nufinti. O, mintis kokia, kad dar dulkių yra, bet whatever, dėl jūsų ko nepadarys, žodžiu, ne, gal užsidėsiu. Ai, žodžiu, čia nais, kaip matot, jau irgi pradėta GoFro vedžiot, realiai interneto laidui GoFro jau prasivedžiau per sieną, irgi per sieną prasivedžiau, darbai juda. Čia buvo kažkada tai lempa ir buvo sena instaliacija laidų, tai realiai dar va likė seni laidai, bet aš jau nebelupau dėl to, kad na, mažiau reikės glaistyti lubų, tai jos ir palieka dėl to. O šiaip pasidariau grevelį naujam laidui, tai what's the point pašalinti seną nereikalingą laidą, tik daugiau darbo prisidarysiu.
atrodo. Čia ne kokias 5 valandas aš to kaukę taip pravau, tai nuspaudė viso, čia va taip opa. Nu, bet grožis reikalauja jokų. Gerai, tai šiandien mintis kokia. Pasijungiau aš perjungiklį. Tai, oh fuck. Va, kuris laidas šinais nudrybo? Eico. Neaiškia dabar, kuris čia laidas bus tos lempos. Nu, bandysim. Žodžiu, gerai. Mintis kokia. Taigi, šitas kontaktas yra, realiai, kai būna viršaus, vat klavišas, skaitingu, va, klavišas viršui, tai šitas kontaktas yra sujungtas su šituo kontaktu. Kai klavišas yra apačioj, tai šitas kontaktas yra sujungtas su šituo kontaktu. Nu, tai va, tai realiai pagal schemą viskas tvarkingai susijungia, o klavišai irgi funkcionuoja taip, kaip turi veikti, bet dabar reikia patvarkyti šitą jungiklį, kurį ką tik sugadinau. Okay, tai ką norėčiau paminėti šiaip, tai mes gyvename ir dėl to tenka truputį kitaip taikytis prie remonto, nes kaip pavyzdys, mes norim įsirengti naują svetainį elektros instaliaciją, tačiau darbams reikia elektros, reikia ir apšvietimo, nes dažniausiai dirbam vakare, tai dėl to dabar esu irgi palikęs, skaitykim, pravedžiojęs naują elektros instaliaciją, naujus laidus, nu, realiai, at, pravedžiojęs aš esu naujus laidus, bet dar esu pajungęs ant seno instaliacinio laido, kuriam ten fazė, neutralas pareina iš skydo, ir šitą perinksiu tuomet, perjungsiu šitos laidus tuomet, kai padarysiu skydą elektros ir tada tenais bus fazė, nežinau, ant saugiklio, gal ant nuotikio relės ir tada jau bus galima čia irgi perjungti ant naujos elektros instaliacijos. Tai tiesiog va dabar tokie truputį ir stabdosi darbai, bet nu, tiesiog gyvenam name, naudotis reikia ir tiesiog taip pat tenka improvizuot kartais. Tai va čia irgi pavyzdys to, kad tas nulūžęs laidas, tai yra sena elektros instaliacija ir kol kas mes ją paliekam. Nes tiesiog reikia, kad būtų šviesa, kuomet dirbam po darbų vakarais. Aš šitą galiu išimti, nes išsikrovė baterijką. Ok, tai ką mes šiandien irgi turim, tai čianais gaunasi šitas laidas yra sujungtas su šituo laidu, kai atrodo viršuje jungiklis, nu tai va, lempai išsijungia. Ir šitas laidas yra sujungtas su šituo laidu. Nu, kitai tariant, jeigu rudas laidas sujungtas su mėlynu laidu, viršutiniai padėtyvot šiuo atveju šiuose išsijungia. Jeigu rudas yra sujungiamas su geltonų laidų, tai šiuose įsijungia. Tai vat, taip. Šita razetė veikia. Na ir tada ten visas vat, laidynas toksai. Laukit, gal pamėginsiu aš atsistoti. Perjungiklio laidas yra va šitas. Jo rudas laidas yra prijungtas prie lempos rudo laido. Tai reiškia, į lempą keliauja fazė šituo laidu ir tuomet kas gaunasi, kad mes turim perjungiklio du laidus, tai geltoną ir mėlyną, tai irgi atitinkamai sujungiam su virtuvės perjungikliu geltoną ir mėlynų laidais ir tada kas gaunasi, kad jungiklio virtuvės jungiklio fazė ateina į įėjimo fazę kambario. Na ir va taip va, veikia tasai tie perjungikliai. Nu, aišku, lempa irgi neutralas, į bendrą neutralą pajungtas. Groundingas dar kol kas nepajungtas, bet irgi ateityje bus pajungtas. Šiai akimirkai tiesiog skydinės nėra dar atviso tokio laido su žeminimu. Tai kaip ir sakau, bus padarytas šitas etapas.
Dabar aš irgi, kol tvarkau šitą patalpą, tai atsivesiu iš skydinės laidą, bet į skydinę dar pačią nejungsiu, nes ten statysim naują skydą ir tada ten tą visą vairingą pasidarysim, kas nuo ko priklauso. Šiai akimirkai tiesiog, kad elektra veiktų, pasijungiam ant senos dar fazės, ant, nu, seno laido ir tiesiog dabar vat, jau ką galima būtų daryti, tai skaitykim špakliuotis visus griovius, kurių mums jau nebereikia ir kurių mes nebenaudosim, o taip pat būtų jau galima įsistatyti dėžutės. Okay, tai mintis, kad šitas griovelis yra padarytas per vidurį lubų, tai nuo vieno ir nuo kito krašto turėtų būti toks pat atstumas. Kas čia dar toliau, tai dar vat, prasivedžiau dvi gofras papildomas. Čia prasivedžiau tuo atveju, kad ateityje galėčiau prasivesti papildomus laidus, kurių šiai akimirkai, na nežinau, kol kas nesu numatęs, galbūt kažką prabūsiu praleidęs, kažkokių laidų reikės, tai mintis tokia, kad ši čia tada jau nebereikia nieko griauti, prasitempim per gofrą laidus, kurių reikia ir that's all. Tai turim dvi tokias vat, papildomas gofras, kuriuose kažką galėsim įdėti, jeigu prireiks kažkokių tai laidų, negriaunant svetainės kambario, tai iš ties dabar reikia nusimatyti. Tai ką dar irgi galvoju, kad prasivesiu aš per čianais laidus tiek, nu, faktas, kad įvadinis razetėm, įvadinis šviestuvom ir galvoju atsivesiu gal dar porą papildomų laidų į skydinę, nu, iš skydinės į virtuvę per čia, per svetainę, tam, kad galėčiau pasijungti atskirai mikrobangę, atskirai kaitlentę, atskirai orkaitę. Tai dar turbūt tris papildomus atvesiu čia laidus ir kitoj sienoj paskirstimo dėžutėje esant poreikiu bus galima susijungti taip, kaip reikės. Tai va.